buvo, kada nusigriuvo. Arūnas Paškevičius. Oi, nu ką, varysim? Aš pardavinėsiu REM komplektą padangų lopų. Į Kauną reikia, mums reikia į... Labai neatsakingai žiūri reikalus, Laurinai. Atga! Ok, tai dviračius... Labas rytas. Kodėl tu su mes normaliais batais? Labai labai. Labai užuovėjas reikės. Aš važiuosiu ir žiūrėsiu savo svajonių dvirtį. Mėlėjai, dabar važiuosim į startą. Tai jūsų vedlys bus Elijus pats pirmas važiuos. Ir visi kartu, neskubėdami, nuvažiuosim į startą, kur bus sustojimo pertraukėlė, paskutinio nusilengvinimo. Tai tenai palauksim visų ir tada vėl draugiškai susikolaboruodami ir pajudėsime. Tai prašome pirmų kilometrų labai neatakuot, pravažiuojam kartu, o paskui kaip Dievas duos. Tu stojam čia. Čia myžam. Trunka. Biški, baimės jos nuprarado, Malina, matau. Nu gerai, aš irgi galiu. Taip pasiruošę.
kamštis. Slidus ar ne? Sliduoka gale tenai. Kad tu kur? Ne, čia jau lipti reikia, jau viskas. Ui, labai, labai, ui, labdu! Davai, jau dvi minutės yra. Kiek atsiliekam? Nu. Kiek? Nu minutė, dvi tikrai jau. Mes ir vėl susitikėjom. Galima užvaryti. Buvo užvarę. Tomai, kur šypsamas? Tai. Jonai, kur? Jau varba per barzdą. Burnoj neturėjau nieko. Geriau bėkit ir viskas. Ir dar tiek nematė šitas tiltas. Net neuždusia. On track! Labai diena, ponai. Ir vėl rūšėm. Kaip jis taip spėjo? Dirba. Mes vis dar nepavargo. Vėl skandam. Skandam.
pirštą. Ai, jai, per giliausiu. Balta. O, prašau, prašau. Zaprašami. Labai gerai, labai gerai, gerai. O. Ja, atrado. Okay. Važiuosi, ne? Nu, va, bottom bracket, ok? Gerai. O. A, čia. Jo, jo, tenai geriau, tenai. Op. Ir va čia. Ai, op, čia kvart, kai giliai. Taip, taip, taip. Čia reikia ir klausimus. Liauri, linksma. Liauri, smagu. Liauri, smagu. Labuoti. O, po. O, po. Teisingai, teisingai. Pra tenai tiesiai ir tada čia krantu. Tiesiai ir krantu. O, žiūrėk, beveik net nesušlaks. Labą dieną. O, pati giliausia pasirinkai kelią. Nu jo, nieko, atsigaivins kojas. Jau reikia? Sunku? Kol kas nelabai. Ne? Čia bėgis jis. Jo. Važiavam, važiavam, važiavam. Reikia. Pasustot galim? Ne. Galim tik maudyti. O lietu, kripai? Asfaltą patikrinu, akmenukus. O, nice. Bet jis labai. Svarbiausia fakelas, aplenkiu tai. Va, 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 veis fakelai, bučiam! Čia, Birgi! Kur giliausiai gali būti visam ir... Fakelai, man. Lep, kur giliausiai yra, ten jie ir važiuoja. Varom dar į priekį. Ne, ne, būnam čia. Nes patogiau. Varom! Jei! Aš palauksiu kitų, neįdomus. GoPro dar veikia, žiūrėk. Nu, aš dabar filmavau. O. Ir taip važiuoja, eik tona, kaip sunku. Žiūri, 18 km dar liko. Iki dėlus. Tai jo, Eli jūs pusantros minutės maždaug nuo jų vėl gauna.
Taip gerai atrodo, palikim jau pasakyti. Nu. Laimingas dabar. Jo. Karolį nusivalyk veidą. Sergei, ačiū. Op. Nu va, kaip čia. Darau, bernai. Молодец, Манай, давай варик и сигало. Кокс тарпас. Не, ай, бишки 30 метров. 35 метров, Макс, Пачо. Norėčiau ant vieno rato pavažiuoti, bet nemoku. Tarpas tikriausiai kosminį. Jo. Kosminis apie 3 minutės, daugiau biškį.
paleisti, Melina. Opa! Ai, kaip tarška gražiai. Dar atvaro. Kas atvaro? Lukutis. O, Lukutis. Nu to. Nu to. Vienintelis, kuris kalbėjo. Nu. Ačiū Dievui. Eik, tu tik į įžiūrį važiuoji. Intervą dar kaip pakeitė. Drąsiai. Nice. Iš kur dvirka? Eviu. Ateina. Gražiai vyrai. Oho. Nu Jurgi, maladės. Nu, maladės, Jurgi. Tokių kaip ir nebuvo. Nu, čia iš visą. O šitie irgi lengva kalba. Nu. Mindaugai. Taip. Jėtau. Jėtau pats. Geras garsas. Ne, čia. Palamau. Opa, Adai. Brindžiuko. Oho. Gerai, čia. Pametėjai savo draugą, Jonį. Bet aš labai draugiškai jį paleidau. Desertas. Vesi. Nu jau netoli. Dar vienas toks pat ir viskas. Atsimenu. Kas ten išgavo vasos? Nu. Petrai, ko atsilieki? Alio. Ką? Nu, taigi atsilieki. Aš taigi pakalnė. Kodėl čia taip sunku? Mirsiu. Taip nuo širdžiai. Kamba, mirsiu. Darat? O, geras. Įmai! O čia neįmas. Jėtau. Užuojau tą. Ačiū. Kaip ten sakoma, aukštai kilę, žemai krisi. Labą. Sveikas. Pabandyšu. Nu. Va, netikau. Davai, dar. Ten nelabai valima. Tu mat, ten aizė. Įsiklausęs. Ką? Įsiklausęs. Jūs jau čia? Mes? Tu. O tu jau čia? O! Kokią iš šio laiko mašiną turit? Žinok, vėjiesi tu. Kažką. O tai turbūt grupė netoli, ne? Jo, netoli. Tai netoli. Netoli. Jau beveik pasibėjo. Netoli. Sunkesnė pavara ir... Nes jie jau stoja. Finiša. Vakarėlis. O, taigi čia hebra mūsų. Kur jūsų rankos? Nebėra. Nebėra. Nebėra.
O. Nu jau be 3 km čempionas. Ką? Be 3 km čempionas. Taip. Tak. Kur tavo gaišento? Nu, nežinau, aš to... Maišė, galėtų jūs, kas atvažiuo, nelaukite. Vienas nereikia, kad važiuoja kažkur dabar. Tu ką čia padarėjai? Išgersi, ką tu norėjai. Žodžiu, gal?